Sveiki, mėly Žiburio žinių žiūrovai. Su jumis sveikinasi laidos vedėjai Goda ir Rokas. Kadangi naujai išrinktas laidos vedėjas netvyko į filmavimo aikštelę, todėl esu aš ir palaikau Godai kompaniją. Taigi, Goda, kokį reportažą mums paruošiai? Šią savaitę mūsų mokykloje vyko Gamijas ir Dalios Šleirytės organizuojama judriuvio savaitė. O ar tu daug judėjai šią savaitę, Rokai? O taip, aš daug judėjau. Labai džiaugiuosi už tave. Tad pasižiūrėkime akimirkas iš mūsų judriųjų pertraukų. Sveiki, mėly Žiburio žinių žiūrovai ir visi neabejingi sportai. Šią savaitę mūsų mokykloje vyksta judriosios pertraukos. Pirmadienį mokiniai dalyvavo tritaškio mėtymo varžybose, antradienį atlikome mankštą, o trečiadienį mokėmės šokti. Pažiūrėkime, kaip jums sekėsi. Justai, girdėjau, kad laimėjai tritaškio mėtymo varžybas. Taip, laimėjau. Ar labai daug tam treniravaisi, ruošėsi? Ne. Tai kaip tau tai pasisekė, gimėjai palaiminga žvaigždė? Jo, tai aš jau atėjau, jau gal žinau, kad laimėsiu. Tiesiog jau žinojai, kad laimėsi. Jau. Tu gimėjai laimėjo, taip? Taip. Dalyvausi toliau mokykloje vykstančiose judriosiose pertraukose? Nustengsiuosi. Šaunalis. Kokie tavo mėgstamiausi ledai? Mano Aurum karameliniai. O pasidalintumėjai su savo komandos draugais? Tikriausiai. O kai valgai ledus, ar nepribėga tavo ant barzdos? Nu, kartais yra keblumų, kai valgau vaflį, tada būna trupinėlių. Tiesiog, Goda, smagiai pašokom. Nu, mes tai labai labai smagiai prisišaukome. Karšta, net labai. Man irgi labai karšta. Ir girdėjau, kad tu esi viena iš čia didžiausių organizatorių. Tai ką tau iš viso reiškia šokiai ir ką galbūt tau reiškia sportas? Tai tiesiog labai dalį pramoga ir nežinau. Nu, tiesiog labai smagu pašokti, kaip užsivedimą gali tokį pajausti. Tiesiog labai smagu. O pati dalyvausi dar kitose judriųjų pertraukų renginiuose? Būtinai dalyvausiu. Rokai, aš turiu dar dvi naujienas. Viena iš jų gera, bet kita bloga. Kurią norėtum išgirsti pirmą? Pradėkim nuo blogų dalykų. Na, tai pasižiūrėkime apie tą blogą naujieną, o geresnę pasilikime pabaigai. Labai norėčiau kreiptis į visus mielus Žiburio gimnazijos mokinius. Mielieji, jeigu kažkas organizuoja renginį, tai jie įdeda visą savo širdį ir visą savo pastangas, o jūs stovite ir žiūrite ir net nesiteikėte ateiti, kai mes prieiname ir asmeniškai jūs kviečiame, tai tiesiog norėčiau ateičiai palinkėti. Jeigu norit, kad mokykloje būtų smagu, tai patys tą smagumą ir susikurkit, nes mes stengiamės, o jūs mūsų pastangų neįvertinat. O neįsitraukintiem, tai tik palinkėčiau įsitraukti aktyviau, nes tai tikrai įdomu ir faina. Ir kartais net celiai drimba, kai kuriem žiūrint per langą, kad neįsitraukė. Atrodo, pradėjau bijot prezidentės. Jums nėra ko bijot, jūs aktyvus bijoti turi tie, kurie nieko nedaro. Na, dabar geroji naujiena.
Pasižiūrėkime klausimėlį, kuriame mūsų mokinių klausinėjo apie greičiausią paukštį. Ar žinai kokį? Strutį? Gal? Pasižiūrėkime. Oho, klausit manęs, koks yra greičiausias paukštis. Nu, nežinau iš tą atsakymą, bet bandysiu spėti galbūt pro foną, galbūt koks gandras. Ne, ne gandras, o kodėl manai, kad gandras? Nu, šiaip manau, grafus paukštis gali ir skrenda greitai. Nežinau, reikia pagalvoti. Nu, mėgingit spėti. Ore? Ai, žvirblis tegu būna. Greičiausias paukštis yra višta. Kodėl taip manai? Nes jos mažos kojos ir labai greitai bėga. O višta skrenda aukštai? Ne. Tai gal, žinai, koks yra greičiausias paukštis ore? Greičiausias paukštis ore yra karvelis. O dieve, tikrai nežinau. Koks greičiausias paukštis? Nežinau. Kre. Nu, pabandykit atspėti. Ore. Tikrai nežinau. Greičiausias? Jo, strutis. O oro paukštis? Greičiausias? Kolibris. Ne, jisai mažiausias. Greičiausias. Greičiausias kolibris, ne vingiuotis. Ne, o čia didžiausias. Nežinau. Greičiausias. Greičiausias oro paukštis. Kolibris. Pati tu kolibris. Nu, tikrai kolibris. Žvirblis. Tinka realiai žvirblį ir sako, ko tu toksai kūdas? Žvirblis sako, vaikystės ir gaudžiova. Net nežinau. Nu, pamėginkit atspėti. Realis gal? Sveiki. Labas. Galbūt žinot, koks yra greičiausias paukštis? Realis. Augustė Burbaitė. O kodėl manai, kad realis? Nes didelis parnai. Dėl to jisai turi būti greičiausias? Jo. Ai, tu neklausyk, jos mums išne. O kaip tu mano joras tai? Aš tai manau, kad Augustė Burbaitė greičiausia. Aš greičiausia, bet aš ne paukštis. Realis. Koks realis konkrečiau galbūt žinai? Tas Amerikos simbolis baltagalvis, o koks senai jisai? Realis. Kodėl taip manai? Nes kažkur internete skaičiau. Karvelis. O kodėl manai, kad karvelis? Nu, nes jisai nesakysi. Ne. O gal gali apibūdyti, kaip atrodo karvelis? Į tave panašus. Į mane panašus. Kokiais bruožais? Greičiausias paukštis yra jo čiūnas, karvelis, nes jis yra greitis. Karvelis. O kodėl? Ateik. Ateik ir tu. Ateik. Ką tik gavome variantą, kad yra greičiausias jo čiūnas? Nu, nes greičio akinius turi. O tu norėti tokius turėti? Ne, nes būčiau kai bolt. Nu va, žiūrėk, kaip atrodyčiau. Greitas dabar. Pietų Amerikos kondoras. Kodėl taip manai? Skaičiau, nežinau, skaičiau kažkur. O kaip jisai atrodo? Jis labai didelis. Kokios spalvos? Rudas gal. Galbūt žinai, koks yra greičiausias paukštis? Greita paukštis. O kas čia per rūšis? Paukščių. Kaip jinai atrodo? Greitai. Jie turi greičio akinius kaip ir juočiūnas? Taip. Tokius pačius? Panašius. Ar jie suteikė juočiūnui ir paukščiui greičio? Taip. Kiek maždaug kilometrų per valandą? 300. Tai nemažai. O esi tu mačius tą paukštį? Ne. Klausim, įdėmė. Norėjau paklausti, galbūt žinote, koks yra greičiausias paukštis? Sakalas keleivis. Ore, sakalas. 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 Ne, jo sakalas. O kodėl taip manai? Paguglinom. Tai tiek žinių šią savaitę, o dabar komercinis pasiūlymas. Tai kaip hebrytė su tom bulvėm, jei nenusikasė, tai nusikaskit. Su jumis buvo žiburio žinios. Tai kiek laiko vėlavai? 5 minutės gal. Šia. Kieno čia muzika jūsų? Čia tas DVD plėtis. Ką galim padaryti? Mokytojau. Vėl ar puošiai, nes atlupa.
Sportas, sportas, sveikata, mes sportosim visad. Opa! Sveiki, mėly žiburio žinių žiūrovai. Rokai, mes... Rokai, aš turiu dar. Nu, baigis buvodą, aš nesidu galiu valgyti. Nu, nebuvodą. Sveiki, mėly žiburio žinių žiūrovai. Su jumis... Labas. Šiandien mokyklų... Antradienį, tai čia... Sveika, Migle, ar dalyvauji šią savaitę vykstančiose judriosiuose pertraukose? Labas, Liucija, taip ką tik dalyvavau, labai smagu, labai judru ir daug energijos. Ar dalyvausi ir toliau, ar žinai, kokie renginiai dar laukia mūsų? Nieko nežinau, bet dalyvausi.